Pirmą dieną Balyje, 12 nakties, einu iš policijos nuovados su pareiškimu, nes buvo pavogta banko kortelė ir kažkokiu būdu sugebėjo iš jos išnešti 1200 kem eurų. Sveiki atvykę į Indoneziją. Praėjo pirmą naktis Balyje, po vagystės, bet nuotaikos labai geros. Vos tik atvykus į salą, iškart pasijauti kažkokią gerą labai atmosferą, ne? Jo, nors tikrai nelabai buvo svetingas sutikimas vakar, kažkaip daug visokių ir nesėkmių buvo. Ir pinigų nemažai praleidom netikėtai ir neplanuotai, bet kažkaip vis dar tikimės, kad pamatysim, ko čia visi keliauja. Ir dabar atkeliavom į Beždžionių mišką ir jau viena pusiaukeliai užpuolė dantis išiepus, tai nelabai ramu, tai pasiruošiau ginklą. Mėgstantį dėmesį Beždžionę. Na, nemažai jų čia. Baisiausia iš tikrųjų tai, kad tiesiog ant vaikų neužšoktų mūsų, nes labai jau kai kurios agresyvios. Pradžiui parkas labai patiko, atrodo, kad Beždžionė čia laisvai gyvena, bet kai pamatai, kad kai kurios yra dresuotas tam, kad fotografuotis turistais, tai kažkaip staigiai pakeičia tavo nuomonę. Tai nežinau, ar čia iš tikrųjų laisvai gyvena ar nelaisvai, jeigu jos dresiruojamos yra. O šiaip tai, nebent nesat matę niekad Beždžionių, tai gal ir verta ateiti, šiaip nieko gero čia nėra. Bent jau kol kas kiek atėjom. Na, graži aplinka tiesiog labai. Žalia, kaip ir jūs ir bet, žinai, prižiūrima. Balyje gali ir nemokamai pažiūrėti, čia tų apaugusių žalių skulptūrų visur ir panašiai, bet šiaip nesukėlė didelio. Dienos pradžiai normali ekskursija, dienai pradėti. Galima pradėti nuo čia. Na, eisiu pažiūrėti, kas ten tokio, nes su vežimėliu nelabai galim praeiti. Kamerą irgi reiktų pasaugoti, nes matosi, kad jom tai labai įdomu. Kartais lengvai išgazina tos Beždžionės, eini ir šalia tavęs nušokęs, taigi nuo viršaus nuo medžio netikėtai. Kažkas parpetuko prigulė. O kaip mūsų Beždžionėlė laikosi? Savam stiliu. Kai visi laikant laiptų traukia? Mhm.
žmona sekundį tik užsigrįžo, dingo iš karto tašyti vieną raudoną, nunešė beždžionę. Bandžiau pagaut, nespėjau. Kai vėliau paaiškėjo, gaudžiau 4 pampersus. Beždžionė pavogė pampersus tiesiog. Okay. Thank you very much. Thank you. Žodžiu. Tie gaudimų dėl nieko. Būčiau žinojęs, negaudyčiau. Labai ryški spalva, matyt, labai traukia. Bent jau tašyti atgavo. Ką, baigėsi trumpa ekskursija. Bendrai paėmus, graži vieta. Verta šiaip sumokėto 6 eurus, nežinai, kad ne šiaip čia miškas, o parkas. Tos pinigus skiria išlaikymui parko, prižiūri beždžionės. Bet labai kryto vertė šito parko, kai pamatėm, kad beždžionės yra dresiruojamos. Ką, velnių vagilkos, ieškot naujų aukų? Kartais galim ir tokių siaurų takelių surasti, kur važiuoja motoroleriai. Taip kad dabar suprantama, iš kur kam šį balyje. Na, Balis tokia sala, kur Instagramų nuotraukas galima daryti kas 10 metrų. Tikrai kol kas viskas labai gražiai atrodo. Geriausias kardio yra keliavimas su vaikais. Paima tokį 12 kg svarmenį ir lipate kalniukais. Užlipat, nulipat. Visi jau eina atgal iš šito galutinio taško, o mes dar tik į priekį. Artūras sakė, kad čia gražiausia eiti, kai saulė leidžiasi, bet jie jau, kaip suprantu, ir nusileidus. Ir tu esi tems. Sakiau, atvirkščiai, kai kyla. Ai, kai kyla gražiausia. Saulėtekis, sakiau, ne saulėtekis. Na gerai. Suklydau. Namuose laukia rimtas pokalbis. Suklydau, atsiprašau. Balio pagrindiniai įėjimai į kiemas visada labai gražiai išpuošti visokiais ornamentais. Kaip žygis, vertas, nevertas dėmesio? Labai vertas. Tik reikia anksčiau ateiti, jau nespėsim turbūt eiti į galvą, nes jau toj sutems. Nematysim, prie ko ir ateinam. O šiaip labai gražu, tikrai verta ateiti. Jo, tik vėl kai šviesu, tai labai karšta, tai irgi čia į tokį kalną leptai nesuperiau. Smagu karštį. Atvykome į labai gražią vietą, kur turbūt moteris tūkstančiais nuotraukų užbombarduoja Instagramą. Ar ne? Pasiruošęs tą patį padaryti? Tai kad patikrinsim. Atvykome į ryžių terasas. Vietelė tikrai labai graži. Ėjimo žmogų 3 eurai. Jo, matau, kaip suprasi. Šiaip jį norėčiau ir pats išbandyti. Jo. Instagrameriai čia siaučia šitoj vietoj. Svarbu, kad nelytų tiesiog dabar, nes nusimato jau greitų metų lietuvis. O, koks trapus atrodo, čia pašokinėčiau ir įkryščiau.
kaip jum? Labai graži vieta, tikrai faina atrodo, prie kiekvieno kampo norisi visą aišku pasidaryti nuotraukų. Šiaip gražu pabūt, bet labai labai karšta, su vaiku sunku, bet įmanoma. A tau kaip čia? Patinka čia, patinka. Patinka? Niekas buvo nutraukęs, bet verta buvo. Kur nesisuksi, visur labai gražus vaizdai atsiveria. Šiaip netgi džiaugiuosi, kad apsiniaukė, ne taip karšta. Na, karšta, bet su saulė būtų daug karščiau. Na va, lietutis mūsų neaplenkė. Kiekimės nepadidės. Taigi užėjo lietus, atskirė nuo šeimos. Tikiuosi, jie ten nesušlapa, nes aš tokį orai permirkau. Bet kaip greit prasidėjo, taip greit ir pasibaigė. Bet pila tai kaip iš kybiro. Tiesiog viskas dabar jau plaukia. Sušlapus dar viskas gražiau atrodo. Tai va, tokia buvo ta ekskursija, valandos trukmės, nors realiai norėtųsi dar ilgiau čia pabūti. Šiaip labai graži vieta, tikrai verta atvažiuoti. A van ir šeimyną. Gerai išlyp. Nesušlapat? Biški, bet labai gerai atgaivino, mes net specialiai pastovėjom kažkurį laiką, nes labai karštam. Aš tik jaurai peršlapau.